sbagliata, c'è un mese di scansione schifoso e storia. Anca uno pure gioia li attogliai, anca un'orbita storia noi. Sottigna la idosvedea, agli, valio. Kas praveneva? Kur dirbtinė gravitacija? Kas čia dedasi? Ką? Ko jūs laksot, kaip patrauksit? Kas vyksta? Ei, stop! Kas yra? Ka... Keulė prisisiojo? Užtrumpino centrinį terminalą šlapimas? Budulė, ateikite, išvalykit tuoj pat. O Jėzus Marija. Matot, brangų žiūrovai, kas vyksta, kai paršai ima teršti tarpplanetiniai stoty? Mm? Dar truputis ir mūsų misija būtų patyrusi fiasko. Gerai, kad aš to įjungsiu atsarginį maitinimo bloką. Na, dabar geriau. Mums visiems trūksta kultūros. Keuliai, kad susioja. Ir mums, kad kalbame apie tai per televizorių. O jūs įsivaizduojate, kiek tokių paršų gyvena daugiabučių namų laiptinėse? Senasis žilagalvis Vilnius. Kiek jame namų ir kas slepiasi už kiekvieno jų? Panagrinėsime šią problemą iš arčiau su filmavimo kamera. Prašom, žurnalistas, sudėkit paskui mane, nufotografuosite visą. Aš negaliu, žinokit, aš negaliu niekad valyti šitą. Ir kreipiausi, ir laiškus rašiau seniūnijų, namų valdybą, į namų ūkį su visais, kiek aš galiu. Operatyvo pirmininkų rašėm, labą dieną. Labą dieną, kaimynas. Nu, vat vėl, žiūrėkite, vėl šla, prišlapina. Va, vėl prišlapina, šlapia kojom viską. A jūs iš tabu, ne? Labą dieną. Labai neįmanoma gyventi, visas namas piktas, labai kažkas šlapinas. Atsiprašau, nu, bet kas gali būti, ar čia šūnė prisisiota, ar kas? Šūnė, jūs man, jūs nerečiau, što tokį šūnį turi. Jis praeina, žinokit, sėkiau visą laiką žiūrėti. Gerbiamas kaimynas, čia ne šūnė, jūs va pauostikit šitą sysalą, čia žmogaus yra, fu. Man atrodo, žinai, kad... Nu, kaip tada žmogas, tu kokie čia žmonės to tokį žiną? Čia žvėris yra, čia šūnio blogiau negu šūnis. Šio namo laiptinėje emocijos patruputį ėmė kaisti. Pasirodo, kad kaimynai nėra tokie jau geri draugai. Ir kartais jų akise sužvilga pavydo ir pykčio kibirkštėlės. Va, žiūrėkite, pas manęs yra, dabar aš susirašiau. Va, no, no. Va, parodykit viską. Nuo 9, nuo 16, prisisiota, va čia. Nu, tai rūpjūčio 18 irgi buvo prisisiota. Nuo 9.20 vėl prisisiota ir aš viską užsirašau. Nu, bet kas žmonės kaip per žvėris, kaip pinigų duoti kam nors, tai nieks neduoda. Niekada, va, durys statėm, nieks nedavė. A pan atrodo, kad jūs pats neprisidėjot, nei kapeikos nedavėt, klausykit ant durų. Bet tai už ką mes tada taip išeina, aš skaitau, už ką mes mokame, viską. Ką mums valytoje tada? Klausykit, aš piskit. Bet ar tikrai, nu tai reikia spręsti kažkaip, jūs per televizorių šitą paaiškinkite, kad žmonės, nu kad taip negalima, nu kas tai bus, kad taip laiptinėse visos. Aš turiu eit, man biskit. Man reikia išeiti. Man reikia eiti. Aš atsiprašau, nefilmuokit, nefotografuok šitą, nereikia. Tai kur jūs einat, kaimynas? Tai ačiū žurnalistai, kad atvažiavote šitą. Vis tiek, žinote, laiptinėse, vis tiek tą šlapumą problemą reikia išspręsti, aš taip skaitau, ar ne? Vis tiek. Tai ačiū, iki malonaus. O tik bėdos biškit, prisidariau, bet nerodykit, būtent gerai ištirtit šitą, jeigu galite. Na tai sudėta, tai iki malonaus. Šio siužeto moralas būtų toks. Ne viskas yra limonadas, kas šlapimu žvilga, ir ne kiekvienas šlapimas yra limonadas. Kuo daugiau gersi, tuo daugiau myši. Kuo daugiau myši, myšt mažiau reikės. Ar gerai išvalėt, Buduli? Tai viršininkas. Eikite dabar laukan, išpurtikite raketos kilimėlius. Tai viršininkas. Šlapimo nelaikymas dar nėra tokia didelė bėda, kaip kreipimosi nelaikymas. Mielas tamsta, jau jeigu taip negalite suturėti savo kreipimusi, žodis jums. Brangus Lietuvos piliečiai. Tu negražiai pradėjau. Malonus ponios ir poniai, malonus japonai, reiškia, bei ubagai, turintis galimybę stebėti šią televizijos transliaciją. Šio gražaus vakaro proga
savo pasikreipimą jūs irgi norėčiau pradėti giliai prasmingais, reiškia ir brangiais mums visiems žodžiais. Cemento, memento, mori. Kai išvertus iš bažnytinės kalbos reikštų, nepergyvenk lietuvį, ne visą Lietuvos žemę parduosim užsieniečiams. Liks ir kiekvienam iš mūsų maždaug, reiškia, sakyčiau, 2 metrai ant pusantro. Tai yra garantas, aš esu tuo tvirtai įsitikinęs. Tačiau ne apie žemės pardavimą norėčiau atkreipti visos atviros Lietuvos dėmesį. O savo dėmesį aš, mano giliu įsitikinimu, privalėčiau atkreipti, reiškia, į... Norėčiau... Kapitone, ar girdai, į kur aš norėjau prieš tai kreipti savo dėmesį? Žemės plotelį 2 ant 1,5 kvadrato, arba šiek tiek didesnį žemės plotelį. Jaunuolį, dar anksti, mano giliu įsitikinimu, aš dar galiu savo dėmesį kreipti, reiškia, jeigu mano kompanija būtų tokios, vienu žodžiu, be fantazijų ir rimties. Šiandien kalbėsiu apie demografinę padėtį Lietuvoje, be, reiškia, automatinės pavarų dėžės, bei jų daroma žala moterims, bei Lietuvos pilietėms vairuojančioms automobilį ir neturinčioms po ranka šito, kaip sakant, svirties su bumbulu. Vienoje visiems nusibodusiai liaudės dainuojama, nes mūsų tik 3 milijonai. Kategoriškai ir kategoriškai pareiškų melas. Mielas Lietuvos Satko, Dainiau, Marijau, Marijonai, ar kaip ten tave pleibojau, nesąmonės dainuoji, reiškia, atsiprašant, eik tu pitan. Lietuvių yra ne 3, o mažu mažiausiai 8-9, ką aš kalbu, jeigu tiksliau, apie 12 milijonų Lietuvos žmonių. Jų yra tiek daug, kad net tiesiog plaukai šiaušiasi, sakant, pykina iki erzinimo. Tai yra, perzina, vienu žodžiu, siaubas tiek žmonių. Pavyzdžiui, Vilniuje 5:30 vakare neįmanoma niekur pravažiuoti su mašina, visur kamščiai. Reiškia, mašinų yra tiek daug, kad jos jau nebetelpa į šviesoforo nustatytus jiems mirksėjimo laikotarpius. Reiškia, atsiprašant. Taigi, va, tokie, reiškia, liūdni reikalai. Parodykit, ką nors linksmesnio, aš, reiškia, pavargau. Tada pailsėkit tamsta. Pažiūrėkit reklamą. Kol žiūrėjote reklamą, ultrajautrus mūsų orbitos prietaisai pagavo beorėje erdvėje sklindančius senovinius signalus. Jūsų dėmesiui necenzuruoti ir juodai balti failai. Tarybų Lietuvos kronikos. Baigsi lakstyti čia ar ne? Tarybų Lietuvos aukštesniosios Bartašūnos tribų mokyklos auklėtiniai nuo tikrų lošadžių persėdo angeližinių lošadžių. Pabalmoja plinų žirgelį, jaunieji čekistai dabar greičiau pagaudys liaudys priešus į visokis vagys. Tačiau turi būti akylas, a to gali pagauti zuikis. Ne bėda, firma Mirsira padės visada. Greičiau ant drandulėtkos į pagonių. Pribaltikas miškuose, tika miškiniai į kitokį pavojį. Todėl čekistai pasisadina savo draugą į liulką. Dviesi linksmiau į miškę drąsiau. Šiandien pagavau 2 miškinius, šypsosi leitinantas Jozas Mackevič. Aš vieną, porina jo draugas Sergei. Nelengvas tarybinius tribų tarnybas. Žurnalo pabaiga. Būdami taip arti žvaigždžių, mes patys tapom žvaigždėmis. Oi, ne tą norėjau pasakyti. Aš turiu omeny, būdami taip arti Dievo, mes patys tapom dievais. Atsiprašau, vėl netas. Aš turėjau omeny, kad transliuodami į žemę iš dausų, mes privalome rūpintis jūsų salovada. O nėra nieko geresnio, kai jūsų salovada rūpinasi vienas toks vyrukas, kuris puikiai suderina jūsų tikėjimą su savo verslu. Gerieji žmonės, ateikite į tikros meilės bažnyčią.
Ten jums patiks. Ko jūs parinate žmonės, kad jūs blogai gyvenat, kažkas blogai pas jūs gyvenimuose. Reikia savyje surasti Jėzų ir truputį pinigų, kad galėtumėt užsiregistruoti mano bažnyčią. Tyros meilės bažnyčia. Yeah. Tyros meilės. Gerieji žmonės, štai jums mano bažnyčios. Lauksiu jūsų, kiekvieno iš jūsų mano bažnyčioje. Labą dieną į Tyros meilės bažnyčią ateikite, prašom. Čia jums pakvietimas. Ten nebrangiai visai. Vaikams nemokamai. Prašau. Prašau. Jums štai. Va ir jums, prašau. Va dienas jums. Viskas bus gerai. Ateikite mano bažnyčią. 50 litų mokėsi stojimo ir po to po 14 litų į mėnesį. Atsiveskit savo vaikus, Jėzus myli jūs. Ateikite mano bažnyčią. Ateikite ir jūs. Kas čia per pajacas, klaunas kažkokis? Ko jūs su mane taip žiūri? Na ir ką? O tu nelogai varai. A iš kur jūs būsit? Ateikit į mano bažnyčią, Jėzus laukia jūsų. Tai gal einam į parkelį pasikalbėsim. Einam. Ką tu čia aiškini? A tu iš kur būsi, klausyk, bachūras? Aš? Nu? Iš Alytaus. A ką čia Vilniui durai? Iš Alytaus zonos durniau. Tu nusidėjai, brulau, tau reikia išėti iš pažinties pas mane. Iš pažinties? Pas narkodilerį? Kokia kaina? Nu kaip tau, 70 litų, gre. Tuo, 20. 50. Bet žinok, visas nuodėmes atleidžiu. 25, nedaugiau. 30. 25, viskas, galas. Gre, eim. Tu turi savyje išvaryti velnį. Dabar pirmiausia, žiūrėk į mane. Tu man pasakai, ką tu blogo darėjai ir aš tau atleisiu. Ką blogo darėjai? Nu, užverčiau 10 žasinų. O gal jis mano mintis skaito, gal jis teisybę išgirs nori. Nu, užverčiau porą lokų. Nu, kada vagiau? Nu? Tai gal ir nevagiau? Tai vagiai ar nevagiai, aš negaliu tau atleisti už tai, ką tu darėjai ir nevagiai. Ar jau vagiau, bet atsidėjau savo. Kiek tu sėdėjai? Makruha, tai skiriasi nuo vagystės. 12 metų sovietsko kalėjime, tai ohoho, kaip skiriasi. Teks sumeluoti. Gal porą mėnesių. Porą mėnesių? Tai čia už kokį tokį nusikaltimą. Ką dar darėjai, prisimink, bus lengviau, žiūrėk į mane, man į akis, matai liepsną, Jėzaus. Ką? Nematau. Ką ten matyt pažasiną? Nematai? Va, prisiminiau savo manekenę, budulytę. Džipėgi kažkada tai pripjoviau. Nu, neverk, neverk, nu kas yra. Keulę vieną kartą savo keulaitę sumužiau ir su peiliu po kaklomatą. Nu, ko tu parinysi? Kiekvienas iš mūsų yra padaręs kažką blogo. Dabar žiūrėk, aš nuo tavęs atleidžiu visus nuodėmės Jėzaus ir mano bažnyčios vardu. Tu nekaltas, tu normalus žmogus kaip ir aš, kaip ir jis, ir jis. Ponio, nu, duok pinigų. 25 litai. Dabar laukiant dvacariko tarėmės. 25 litai buvo. Četvirtakas ar dvacarikas. Palauk, čia ne kunigas, oferistas. Tuoj tu ožiuk su tavim atsiskaitysiu. Tuoj. Laikykit, gaudykit vagį. Vagis, gaudykit. Gaudykit vagį. Na, o dabar, kur buvę, kur nebuvę, pasaulio margumynai. Šiemet Lietuvos pajūryje ilsėjosi apie milijonas poilsiautojų. Jie visi mirkė savo kūnus ir kelnaitės jūroje, todėl dabar Respublikos gyventojai Baltijos jūros vandenį vadina Dobra Voda, semėsi į kibirais ir vežasi namo šeimos vaistinėlėms papildyti. Kai tik civilizuotas pasaulis paskelbė karą tarptautiniam terorizmui, Lietuvoje iškart buvo suformuotas pirmas savanorių būrys. Jam vadovauja ne kas kitas, o pats jefreitorius Algirdas Mykolas. Trauk ranką nuo galvos. Ką čia kreivi išsivis laužai? Klausau. Sveiki, premjerė. Prašom. Ir kada, premjerė, keliausite mušti islamo barzduko? Greitai. Įsivaizduojate? Ne, ar jūs tik įsivaizduojate? Jūs tik pagalvokit. Valdas ir Alma priešais prezidentūrą ant plytelių pasadino naują gėlyną. O duoda, a? Kartą Čikagoje Alma ant akmens užaugino obelį vaikai, bet tik oboliai buvo granito skonio. Nemažai pastaruoju metu laisvo laiko turintis liberalai Eugenijus Gentvilas ir Rolandas Paksas gali sauliaisti ir pasišpilkuoti. Iš vyriausybės išmetė taisonų motociklą, atsisėdo ir važinėjo savo kaip mažvaikis.
baikeriukas, o dubliukas kaip telvikas. Sveiki, mes vėl su jumis užmesgėme ryšį. Dabar tai pašnekėsiu. Ką? Ką aš noriu sakyti? Gerai, kad mūsų orbitoje pilna mygtukų, kuriuos gali paspausti, kai neturi ką pasakyti. Taigi, tęsiu savo pasikreipimą tema – demografinė padėtis Lietuvoje ir automatinės pavarų dėžės. Taigi, vasarą, gerbiamieji, Palangoj guli tiek daug besirūdinančių lietuvių, kad, reiškia, nėra vietos net kur šono pasivilinti. Tada lieka arba persirengimo būdeliai stovėti visą dieną ir deginti tik tai veidą, arba nusiskutus ūsus ir užsidėjus staniką, atsiprašau, už įsireiškimą eiti į moterų pležą. Reiškia, kas yra nepatogu, bet vis tik yra maloniau. Nors jų ten irgi labai daug tų moterų. Daug negražų ten labai. Kas yra irgi didelė Lietuvos problema. Taigi, man yra juokingi tie statistikos departamente, reiškia, nuogastavimai, kad mažėja gimstamumas, o daugėja emigracija į amžino, reiškia, poilsio namus, purvo ir žemės vonės. Į aukštasias praktiškai įstoti neįmanoma, per daug stojančių. Statomi vis nauji namai, kotedžai, kuriuose vis tik kažkas apsigyvena. Dėl vienos darbo vietos varžosi 10 darbininkų, taigi argi mums gręsia išnykimas? A? Aš jūsų klausiu. Žinot, mielas, tamsta, kol mane su patiek asistenčių, išnykimas mūsų orbitoje tikrai negrėsia. Taip, kad mano giliu įsitikinimu, mėly Lietuvos žmonės, supraskite mūsų valdžią. Kaip jai yra sunku, reiškia, kai šitokia gausa žmonių reikia nuprobleminti. Todėl mano giliu įsitikinimu, todėl ir vėluoja algos, pensijos, liepiama palaukti, kol problemos įsispręs savaime su pagrindinė problema gyvų žmogumi. Naujų vyriausybių klausimą, ar jų programa orientuota į rytus ar į vakarus? Mėly Lietuvos žmonės, visų vyriausybių programos yra orientuotos viena kryptimi. Į žemę. Atsiminkit šitą maksimą. Taigi, ačiū už dėmesį. O kam neužtenka vietos žemėj Lietuvos? Orbita, reiškia, laukia jūsų. Kam nepatinka, rašykit laiškus į Strasbūrą. Sveikinkit su kalėdom. Reiškia, mažų kamšį rytoj. A, moteris. Reiškia, važiuokit vis tik perjungdamos bėgį. Vis tik kaip jums turėtų būti malonu, kai viena ranka, sakant, vairuoja, o kita, sakant, į dešinį iki galo ir į save. Į save. Ir tada, reiškia, pirmin. Malau, kad čia, reiškia, jau gaunasi atgal. Nu, rytoj pačios pabandykit. Šį vakarą, tarp įtko, galit pasipraktikuoti. Reiškia, irgi tai bus į naudą. Vienu žodžiu, aš baigiau, kapitone Algirdai. Jūs baigėt ar ne? Tai aš jau. Įjungit mane. Ne, aš pats įsijungsiu. Su dievu. O mes tęsime. Į Lietuvą atkeliavo ruduo. Sodybų tuštėjimo metas, bulviakasis ir kiti kaimo baubai. Politinę socialinę derliaus nuėmimo padėtį apžvelgs Vladislovas ir Boleslovas, specialiai atkeliavę čia į mūsų orbitą. Prašom juos įleisti. Duodu 3/5, kad televizijoje esame. Ai, kaip? Taip. Čia pageidavimų koncertas? Ne. Manau, kad apie politiką. Apie politiką. A, tai reikia pašnekėti. Kas čia tokios yra? Mokinės turbūt. Mokinės. A, kodėl ne? Čia buvo berniukas. Ai, mergaitė, kokia daili, man atrodo. Prašom, Boleslovai, prašom, politinė apžvalga. Papolitikeriausim dabar, sakau, ne? Labai svarbu, kad šviesiausios Lietuvos jėgos, nes, nu, ne, taip jau gal ir seniai jau susivienijo. Uoka su Murza, nu, tokie jie man malonus abudo. A, žinot, Murza, kaip stovė, aš jums parodysiu.
kaip štovi murža, va taip, iš šonų žiūrėjau, va taip štovi. A voka van buldozeriu anksčiau važinėdavo ir ekskavatorium kasdavo žemė. Mums reikia prisistatyti kaip politikos apžvalgėlį. Padarykite kamerą šitaip. Nu va, galime tęsti. Pakalbėsime dabar apie žemės ūkį. Pakalbam. Apie derlių, rūdienis atėjo ir dėjo... Centnerį įsivėlių, žinote. Šitą. Kaip anksčiau rašydavo Baranauskas Anykščių Šilelį, kokia šiškas nenaudingo ploto pasiesi, rūdienį toks ir išsimiegos. Aš dar apisiminiau, aš auginu bulvės pas save ant ūkiaus. Ne, bulviakasis pas mane dabar kieman atėjo. O kas yra bulviakasis šiais laikais? Aš nežinot, kas yra bulviakasis. Nežinau. Jūs turbūt žydas. Aš noriu sužinoti aiškiai, kas yra jums bulviakasis? Aš noriu sužinoti aiškiai, kas jums yra bulviakasis? Palikit mano peruką, jūs... Jūs girdėjote? Jūs man parodysit, kas yra bulviakasis? Aš jau parodysiu, ko jūs glaužite mane kaip bobą. Sveiki, brangus žemdirbiai. Lietuvoje ruduo, pats darbymetis ir akmuo net krūta. Mūsų redakcija atvažiavo pas pavyzdingą ūkininką Boleslovą ir užduosėm keletą klausimų. Kaip, atsiprašau, kaip sekasi? Ko jūs rėkaunat ant mano ūkio? Labą dieną. Padėk Dieve, bulviakasis turbūt, ar ne? Taip, kasame bulvės, labai daug prikasiau, užderėjo. Pernai vat šitą pavasarį ir pakasiau, šiandien atkasiu dabar jau. O kaip derlius, kaip vertinote? Derlius, nu pats matai, nu koks čia derlius šiais laikais, žinai. Nu. O mūsų laidos ūkininkams labai įdomu, kuo trešiat dirvą. Ką? Kuo dirvą trešiate? Kur jūs esate, aš nematau jūs. Čia? Ai, va, kur jūs. Dirvą trešiu, oi vaikeli, savo ašarom prakaitų ir krauju trešiu dirvą. Tai kaip jūs kasate tas bulbas? Kaip kasu? Parodysiu, žiūrėkit. Pajusau labai. Ne veltui jūs pavyzdinis ūkininkas. Taip, žinot, aš kiekvieną pavasarį jas pakavoju tenais po velieną ir kiekvieną rūdienį randu. Klausykit, aš jūs kur tai mačiau, jūs turbūt Lietuvos televizijoje dirbat. Dirbau, bet už gerimą išmetė. Aš tokit per 50 metų tik bulvės kas moku, daugiau nieko nemoku daryti, a man nereikia. Tai ką jūs su tom bulvėm darote? Ką? Ką jūs su tom bulvėm darot? Su bulvėm? Taip. Ai, maišus įdedu į kablūką Maskvyčių ir važiuoju pa Šilaičius, į Lazdynus, pa žmonės dzinti būtą. Atidaro duris, sakau, bulvių nereikia, po 7 centus maišas, žinot. Nes man kaip tik išeina tada ant autobuso gaunas ir tas ant to išeina. Bet dažniausiai žmonės sako, kad nereikia jiems tų bulvių. Tai jūs nieko neuždirba, taip jūs skaitau. Nu tai tas ant to išeina. Tai kad parduotuviai bulvių yra. Kur jūs? Čia. Tai kad parduotuviai galima bulvių nusipirkti. Kaip tai? Taip, ir pigiai. Parduotuviai? Tai kam aš jas auginu? Kam aš jas auginu tada? Kam aš jas auginu? Kam aš tą žemelę dirbu tada? Kam aš jas auginu? Tai nereikia man tada tų bulvių. Nereikia man tų bulvių. Gal jums reikia bulvių. Viską išvagė Lensbergais. Gal jūs išardė viską. Buvo tokios keulytės dailės. Technikai išgrobšė. Kam aš tas bulvės auginu? Eikit nuo mane! Viešpatie Dieve mano! Pala, pala, kaip čia dabar gyvenime išeina? Anksčiau bakuriukas buvau, o dabar aplink keulė turiu sukiautis. Tom bobom žiūrėk, patarnauk kažką vis. Prašau, atsiprašau visokius, mandagiu tapti reikia. Ei, geriau
Platanu aš vieną kartą, vis tiek esu budulis. Eisiu pasivaikščioti.